kurių išnieka. Prisiminkime, kuo erdvinės kompozicijos skiriasi nuo tapybos ir grafikos kūrinių. Tapyba - ritmas ir mąstymas vaizdais. Tai tapimas guašu, liejimas akvarele. Koliažas, vitražas, mozaikos imitacija, aplikacija. Grafika - nuotaikos kūrimas įvairiomis linijomis, dėmėmis, tonais, tekstūromis. Judesio perteikimas, piešimas vaizduojant daug detalių, linijų ir dėmių charakteris, ritmas, kontrastai, įvairūs spaudavimo būdai, šablonai, karpiniai, frotažas, gratažas, kartono, putplasčio raižiniai. Erdvinė raiška - įvairios formos ir faktūros plokštumoje. Formų įvairovė - ramios ir judrios formos - įvairių formų jungimas. Reljefinis vaizdavimas - įspaudai, simetrija, ritmas, kontrastai, lipdymas iš plastilino, molio, papjė mašė technika, erdvinių formų karpimas, lankstimas, konstravimas iš popieriaus, tekstilės pradmenys. Daug žaislų galima pasigaminti iš įvairių daiktų. Jums reikės pakuočių, plastikinių butelių, spalvoto popieriaus, klijų, lipnios juostos. Pasižiūrėkite, kiek įvairių darbelių galima atlikti, sukurti iš įvairiausių daiktų. Savo išradingumu ir gebėjimais galite susikurti savo patinkantį žaislą. Gražiausių gyvūnų kolekcija. Įvairiausius personažus. Savo šeimą. Aptarėme vaikai, kuo skiriasi erdvinės kompozicijos nuo tapybos ir grafikos. Manau, supratote, kad darbeliai gali būti kuriami įvairiais būdais, o kūrybai tinka įvairios medžiagos. Sukurkite įdomių ir kūrybingų darbų.